Citadelė bankas pristato tiesioginę transliaciją iš Žalgirio arenos. Dar kartą labas vakaras, mėly krepšinio mylėtojai. Kauno Žalgiris šį sezoną Ulanovas iš savęs ir savo komandos reikalauja maksimaliai daug. Kylanas Evansas buvo Vaidas Lelio ir Tautvydas Šležas, aš taip suprantu. Birutis labai prastai nusimeta kamuolį, kai buvo padvigubintas ir greitoje. Keiveris prieš jį Evansas. Arčiau krepšio. Ir čia Madas Keiveris yra pavojingas 70. 43. Norėjau palyginti su... Atsiprašau, Vaidas. Daro visas opcijas atlikti negi aukštą perdavimą, neradus pirmoje perdavimą mažiems žmonėms. Taip, norint gauti žaidimo minučių. Puikus perdavimas ir kai Butkevičius paleidžia. Turbūt, kad nuo to meto, kai žaidė Lietkabelį, turbūt to turiu minį. Dar prieš tai Juventus, Lietkabelį buvo labai stiprus sezonas. Tai va ten buvo ryškiausias. Keiveriui leidžia man dažnai nežaisti jokio derinio. Ir Laurynas Birutis naudojasi savo. Be jokios komandos draugo pagalbos. Eigirdas Žukauskas tranzicijoje ir komandas. Taip, logiška, veidu į krepšį. Prado kiek kamuolio kontrolė, Edgaras. Improvizacija, sunkus metimas, bet Ulanovui šį sezoną susidėjo. Gerai, kartorinė situacija įkirto ir vėl nutraukė Žalgirio dėmesį. Dimša klysta ir pabėgęs Kuzys, grūda kamuolį iš viršaus. Ispaniškas pick and rollas, vėl Keiveris vienas prieš vieną. Oi, koks geras perdavimas, Lukauskis irgi puikus perdavimas ir dėlyje pelno taškus. Puls priekyje 40. Piraitis numeta kamuolį Brazdeikio ir 3 Igno taškai. Spaudžia Dusina Žalgirį, kiek tik tai turi jėgų, kiek tik tai gali. Tyleris Kevinas. Tai išlaiko kantrybės ten Evansas ir Lukauskas 3 taškai. Aukščiausias krepšininkai šiandien. O štai Butkevičius apvagė Keiverį ir trauna iš viršaus. Edgaras Ulanovas Arnui Butkevičiui, šis į baudos aikštelę. Kontaktas, 2 taškai ir pražanga. Ir dar labai... Ir Žukauskas. Nepabūgo Lauryno Biručio. Aukšto trajektorija. O, Arnas Butkevičius atima kamuolį. Dar vienas dėjimas iš viršaus. Ir Arnas Butkevičius turės. Ir dar vienas sunkus Eigirdo Žukausko metimas. Teikis tiesa perdumo linija užsidarė. Evansas į baudos aikštelę. Ulanovas ima kamuolį. Čia jau Lukauskis traukė rankas. Dar meta iš toli. Tai yra viskas. Kauno Žalgirio komanda. 90, Alytaus Vulfs 85.